Я кукеча тогда я Mano gyvenimo diena, laukiu nesulaukiu, kol pasipuošiu rytoj eidamas į rankinę treniruotę. Aš jums sakau, vyrukai, čia geriausia mano diena šiam gyvenime. Nes man rytoj labiau reikia šito švarko, gal kaviniai sutiks su gražia merginą, nejaugi neleisi pasipuošti. Baltajam lokiui jo reikės kasdien. Na, tai ne priežastis. Švarkas, uždenkim. Baltasis lokys peršlapo. Nieko baisaus, svarbu, kad švarkas liktų sausas. Mes jau viduje švarkeliai sveikas grįžęs namo. Nuo šiol mūsų gyvenimas bus puikus. Dar niekada nepatyrėme tokios laimės. Kaip gerai, kad jį radom. Buvo ilga laiminga diena. Aš pavargau. Palauk, kur eini? Į savo kambarį su švarkeliu. Taip nesažininga, turime jau dalintis pailiu ir tu negali nusinešti ir pasikabinti į savo kambaryje. Batai nuokiu reikia nusavybės garantijų. Bet juk jį radau aš, todėl mano pirmedybė neginčiama. Neįs mūsų visų. Gerai, gerai, imkit. Tai ką sugalvojau? Neginčiu šito daikto. Mažasis mūsų teisėjas padės nuspręsti, kuriam pirmajam teks švarkas. Nereikės ginčytis. Baltasis lokys labai abejoja. Sukam rodyklę, žiūrim, kur sustoja. Negaliu patikėti, kad tai darome. Na taip, tikimybė pasitvirtino. Ačiū. Palauk, Grizzly, pats žinai, kad taip neteisinga. Išeik iš vonios, Grizzly, juk švarkas ir mūsų, Grizzly. Grizzly, einu vidun. Jau laikas perduoti kitam, tu ilgai buvai juo pasipuošęs. Aš dar nespėjau pasidžiaugti. Tiek turėjai tiek. Na ir pasiimk. Viskas, tavo laikas baigėsi, dar ne? Nesispiriau. Prašau.
coisas. Olá, o Grishka. Ką tu darai? Tuoj pat grįžk, nekvailiok. Jis mano. Jis mano. Broličiai, nelės valdom švarko, o jis mus. Turime jų atsikratyti, pritarėt? Kai jau lyg tai prižadino, bet žiūriu, susuko toliau lyg tai mėgusi. A, matai. O taip aš įlauk, aš esu kuriai, tai nieko aš nepaėjau. Taip, tu kaip esu. Vien paėjau. Neišakuoju plaukų, galiu komlėk tarp, kur tau sakė mokytoje. Čia jau susikšnimi plaukų. Tai galiu komlėk, tikrai jau. Bet va, mokytai susikšnimi plaukų. Ačiū. Bilietai šokių pamokas? Na jau ne. Eik iš čia. Nagi. Kas? Neleiskit jam, neleiskit. Švarkas mus medžioja. Viskas aišku, turime nunešti į ten, kur radome. Nemokami kepsiukai, ypatingas vienkartinis pasiūlymas, nekainuoja nei cento. Turime atsispirti vėliaujančiam skirto švarko sirenų grėsmėms. Nesustokim, skaičiuoju iki trijų. Viens, du, trys. Gaudykim. Biškį pasislėm. Biškį čia atsisėsti, kai ką padarys. Grizlė, švarkas. Jis pasirinko mane. Jis nori įdėti man. Oi, jau. Ne, Grizlė, prisimėjau, kuo jis mus pasirinko. Tikrai? Prarandu blaivų protą. Švarkas nenori mūsų paleisti, nes nieko negalime padaryti. Mokėsą, galime. Atleiskite, broli. Palau, ką tu nusprendži? Aš myliu jūs. Ne, stop, Grizlė, nereikia. Mums liko tik jo muzika. Kaip aš jo pasiilgiau. Grizlė. Mes manėm, kad tu pražuvai. Baltasis lokys verkė, bet neparodo. Kas ten atsitiko? Nesvarbu, švarkas daugiau negalės mūsų gyvenimo. Eime namo. Džiaugiuosi, kad viskas bus kaip buvę. Ir aš, brolyčiai, ir aš. Traukite iš kelio. Mes patys geriausiai bičiuliai, mūsų draugystės niekas neišardys. Žiūrėkite, koks gražus švarkas. Yeah.
Oi, bicho!